O dabar taip pat kalbėsime apie pasaulio išlaidas, karinės išlaidas, nes skelbiama, kad jos auga ir karinėms reikmėms daugiau išleidžia vis daugiau šalių. Tačiau šiandien su kolega Mindaugu Aušra aptarsime Rusijos kaip šalies agresorės išlaidas. Labas, Mindaugai. Labas. Tai matome Rusijos karas Ukrainoje, be abejonės, tai kainuoja labai daug ir ar galima na, jau suskaičiuoti, kiek išleido, kiek kainavo Rusijai štai 65 karo Ukrainoje dienos. Įvairių tokių keistų skaičiavimų yra, netgi tai pasakyčiau, nes labai įdomiai buvo pateikta tokia duomenų analizė praėjus savaitėj nuo karo pradžios. Užsienio analitikai skaičiavo jų praradimus per pirmasias dienas ir tą kartą esą buvo nustatyta, kad per pirmas penkias tas karo dienas Rusija prarado 7 milijardus dolerių ir buvo skaičiuojamos žmonių žūčių įtaka bendrajam vidaus produktui, tai yra tie praradimai bendrojo vidaus produktui, tai buvo įvertinta, kad na, bent jau per penkias karo dienas pirmasis jau tas praradimas buvo na, pustrečio milijardo dolerių. Dar įdomiau, kad analitikai taip pat skaičiavo karo vykdymo kaina kaip tokia, na, ne mobilizacijos, nes jos dar nėra, bet na, tas procesas visas, logistika, žmogiškieji resursai, amunicija, kuras, raketų paleidimai ir prie išvados, kad jeigu karas tęsis toliau, tai maždaug į dabar, galim taip sakyti, taip per vieną karo dieną Rusija praras 20 milijardų dolerių. Na, nežinau, ar tai jau toks yra realistiškas skaičius, žvelgiant į tai, kad tai jau daugiau nei 2 mėnesius tas karas vyksta ir vargu bau, ar kiekvieną dieną tikrai yra prarandama po 20 milijardų. Tačiau tai yra skaičius ten kažkur ir, na, galim būtų apie jį vienai per kitaip mąstyti. Žinoma, kai skaičiuojame praradimus ir kiek jis kainuoja, mes kalbame apie technikos praradimus. Bet ir čia tokių labai mes negalim pasiremti objektyviai skaičius. Nes kiekviena valstybė pateikia vis savo skirtingą skaičiavimą. Mes turim ir Jungtinės karalystės žvalgybos skaičiavimus, Jungtinių Amerikos valstijų, tos pačios Rusijos, kurioje yra labai minimalistinė ir žinoma Ukrainos. Na, bet galim pasiremti Ukrainos, nes jie tokie optimistiniai skaičiavimai, tai bent jau balandžio vidurė, anot ukrainiečių, Rusija jau buvo netekusi beveik 700 tankų. O Ukrainos kariuomenės informacija pasirendamas ukrainietiškas na, žurnalo Forbes versija apskritai pateikia na, tokius gana įdomius duomenis. Mes galime išvysti lentelę, taip kaip tai atrodė žurnale, kokia ji buvo pateikta. Ir kaip matome, čia yra na, visa karinė technika prarasta. Na, galbūt ne visa, nes tankų, pavyzdžiui, nėra, bet pirmoji vieto yra karo laivas Maskva. Tai galim sakyti, kad tie duomenys apynauji. Ir jeigu mes sudėtume visus tuos skaičius, kurie yra pavaizduoti na, ukrainiečių skaičiavimu, mes gautume pustrečio milijardo dolerio vien dėl technikos praradimo. Tai galim sakyti, kad na, tai yra gana daug. Vis dėlto, beje, gynybos ekspertai ir ekonomistai teigia, kad Rusija gali sau leisti kariauti ilgesnį karą. Kodėl tai gali daryti, nes šiuo metu naudoja gana žemą karinę techniką, žemo lygio, kurią gali finansuoti ir rubliais. Tai vadinasi, nereikia užsienietiškos valiutos, nereikia užsieninių pirkimų ir Švedijos gynybos tyrimo agentūra bent jau Reuters publikacijoms komentavo, kad kol kas trumpuoju laikotarpiu dar kol sankcijų poveikis taip ekonomikai neįsibėgėjo, tai galbūt ir tos Rusijos išlaidos yra mažesnės, nes kariai jau yra na, apmokyti, tai nereikia kol kas naujų dar apmokyti, na kol kas, bet mes žinom senka, na ir technika kuri yra prarandama, bet ji vis tiek jau yra nupirkta, tai tų naujų įsigijimų nereikia daryti. Bet vis tiek, tam, kad galėtume įsikontekstinti, na ką tie milijardų praradimai reiškia, tai galim būtų, aš tokius palyginimus ištraukiau, kad Rusijos bendras vidaus produktas iki karo sudarė 1,5 trilijono dolerių. Ką šis skaičius reiškia, tai yra toks pat bendras vidaus produktas, jeigu mes sudėtume Belgijos ir Niderlandų bendrus vidaus produktus, arba Rusijos BVP yra daugiau negu du kart mažesnis negu Vokietijos. Tai reiškia, kad Rusija iš esmės bent jau europiniu mastu, išsivyščiusios Europos mastu yra na, nykštukė ekonominė ir nelabai ir tokia galinga ekonomiškai valstybė. Ir jeigu mes žinome, jog ji per metus į gynybą investuoja 70 milijardų ir dabar, kai mes žinom, kiek milijardų praranda Ukrainoje, tai galim sakyti, kad na, praradimai yra milžiniški.
tiesiog. O dar kaip galim būtų įkontekstinti tuos 70 milijardų kasmet investuojimus į gynybą, tai tai yra 10 kartų mažiau negu kasmet investuoja Jungtinės Amerikos valstijos. Tai vis dėlto net ir 1 milijardo praradimas Rusijai, aš manau, yra gana skaudus. Taip, ir dabar dar turim minti, kiek milijardų iš Jungtinių valstijų paramos keliauja į Ukrainą. Būtent, taip. Būtent. Bet visgi, na, Rusija turi turėti už ką kariauti ir tos pajamos reikalingos. Ir ar galima tada būtų teikti, kad visgi, na, tiksliau, negaliu sakyti, ar galima teikti, nes taip jau ir teigiama, kad ir dalis Europos šalių, kurios moka už dujas Rusijai, finansuoja šį karą. Taip, tai matyti yra liūdniausia viso šitos situacijos dalis, bet dar nubėgant į tai, ką reikėtų pabrėžti, kad bent jau Europos rekonstrukcijos ir plėtros bankas paskaičiavo, kad dėl sankcijų ir dėl karo Rusijos ekonomika susitrauks na, daugiau negu 10%. Ką tai reiškia? Tai jeigu mes traktuotume, kad Rusijos bendras vidaus produktas susitrauks 10%, tai reiškia, kad ekonomika praras 150 milijardų. Ar ji tiek tikrai uždirba na, per mėnesį iš energetikos? Na, galbūt nėra visiškai tos sumas. Na, iš kitos pusės tikrai mes turim pripažinti, kad pati Maskva pareiškia, kad bent jau balandžio mėnesį uždirbs 10 milijardų daugiau, o ir, na, kaip tu minėjai, ką sakė ir Seimo pirmininkė Čmilytė Nilsson, kad tikrai Europa kasdien sumoka po milijardą Rusijai. Tačiau, bet mes matom, kaip Rusija pastaruoju metu elgiasi. Pirmiausia, taip, na, mažos valstybės yra Baltijos valstybės, bet vis tiek atsisakė dujų ir neperka tų dujų. Dabar tai, kad Rusija nutraukia dujų tiekimą Lenkijai ir Bulgarijai, na, vis tiek tai yra jau mažiau pinigų į Rusijos biudžetą. Na, ir jeigu Rusija toliau šantažuos Europą, o dar ir vienas iš, na, Dūmos narių pasakė, tai nutraukim dujas visoms nedraugiškoms valstybėms, tai ir nebus tada to 1 milijardo į biudžetą. Tai galbūt tas šantažas galiausiai na, bus naudingas ta prasme, kad na, Rusija dar labiau ekonomiškai nukentės. Žinoma, čia galbūt reikėtų paminėti, kad kai Rusija paskelbė, jog nutraukė dujų tiekimą į Lenkiją ir Bulgariją, dujų kaina Europoje pašoko penktadaliu. Todėl iš vienos pusės atrodo tarsi negaus pinigų iš Lenkijos ir Bulgarijos, bet iš kitos pusės ji daugiau uždirbs iš brangstančios energetikos, kuri ir taip jau yra pabrangusi. Tai, nu, čia toks, na, sunkus žaidimas, taip pasakyčiau. Taip. Ačiū tau, Mindaugas Aušra, kalbėjome apie Rusijos išlaidas karui.